Čia trūksta? Taip kaip visada. Čia tik mano dalis. Nu tai taip ir yra. O kur Henkos dalis? Tai kad Žilius mums nieko nesakė. Visada tiek mokėjo. Tai Henkos dalį pirmą kartą girdė. Bazaras paprastas. Dabar mokėsi tiek kaip visada. Plius Henkos dalį. Dabar jisai viską į savo rankas perims kaip anksčiau. O jums? Kas lieka nuo bendro stalo, tas jūsų? Bet kanai, čia nieko nelieka. Kartoju. Pas Henką lieka bobos, gatvė ir kaifas. O jūs? Dasimuškite apelsinais. Hanai, daug nors bobas vežti. Gerai. Vežkit. 10% nuo bobų jūsų. 10? Hanai, mes badu numirsim. Suprask, Henkos išėjimas iš visų atima dalį šaibų. Mes galim susitarti, kaip anksčiau. Taip nebus, kaip anksčiau. Bet Hanai, ką mums daryti? Mes liekam ant ledo. Sena stavka mus tenkina. Plius, nuo bobų 20 tavo. Svalkė ir metalas per pusę. Henka net nesužinos. Bakūrai, nepagaunat manęs. Kišenė ta pati. Tik Henka turi gauti savo arbatą. Jeigu Henka viską į savo rankas perims, tada mokėsi tiem jo dalį. Žiliui ir man mano arbatą. Skaičiuot mokat. Короче, jeigu dar mokam Henkai, plus arbatą Hanui, gaidys mums lieka. Koks pontas tam Henkai mokėti? Nu, jis galva. Jis galva. Dėjus kersa. Kol sėdėjo 2 metus zonoje, viskas buvo gerai. Dabar išeina, žiūrėk jam per mažai. Nu, nežinau. Man irgi tai nepatinka. O kas mums lieka? Su šiek tiek persinai? Koks čia navaras? Visas bobų šaibas atėmė, svalkė. Gal jis neįvažiuoja, kad ir mums jas reikia? Gal palaukiam, išeis Henka. Su juo pasikalbėsim. O ką tu jam pasakysi? Tipo, Henka, atiduok savo arbatą mums? Ne, nu gal, nežinau, gal gatvę mums paliks. Gatvė? Tau Henkai paliks gatvę? Tau greičiau skylę antras šiktoj taisys. Klausyk. Gal reikėtų pasikeisti kostiumus? Durnas? O kas sužinos? Niekas neįtarė. Tokių kaip mes, kuriems trukdo Henka, vo. Visi bus patenkinti. Nėra Henkos, nėra problemos. Šaibos lieka mums.